Labą dieną. Pirma, jūs matote ekrane žodį tarti, jums norėtų mūsų nacionalinės švietimo agentūros direktorės pavaduotoja Asta Ranonytė. Jums žodis. Sveiki, sveiki, labai ačiū, kad turime galimybę su jumis kalbėtis. Esate mūsų trečia reikšminga auditorija. Galvojame, kad metų pabaigoje tikrai pats laikas dar kartą perkalbėti, dar kartą susitikti pagal dalykus. Jaučiame pulsą, kuo gyvena mokykla ir suprantame, kad turbūt labai plačiai turime ką pakalbėti su gamtininkais, nes gamtamokslinis ūkdymas didesnėmis arba mažesnėmis bangomis savo aktualumą išreiškia nuo steaminių turbūt iniciatyvų ir ne tik apdovanojimais, bet ir veiklomis, kurios ir pas mus telkėsi, ir atnaujintas ugdymo turinys ir vadovėliai, visko labai daug, bet suprantame, kad turėtumėm turbūt gabalais skaidyti savo susitikimų tematikas ir šiandien norėtumėme tokio jūsų kryptingo dėmesio artėjantiems tarpiniams patikrinimams. Sakau daugiskaita ne dėl to, kad kažkas pasikeitė, tikrai biologijos bus vienas, bet ir fizikų, ir vakar užsienio kalbos specialistų susitikimas parodė, kad tikrai į klausimą gilinatės ne tik kaip dalyko specialistai, esate ir auklėjamųjų klasių vadovai, gal ir administracijos atstovai. Tai susitikimas ir yra, tikiu, kad Dona tuoj pat pristatys, sudėliotas keliais aspektais. Tai yra ir apie patį vykdymą, ir apie turinį, apie tai, kur ieškotis informacijos. Ir fizikų patirtis parodė, kad dalį laiko natūralu, kad dalykininkai nori skirti ir aptarti savo specifinį jau turininį aspektą. Tai jeigu mes galėtumėm pasiprašyti, nes čia matote, turbūt yra nemažai ir NŠA komandos dalis, norėtumėm paprašyti ir tokio kaip skaidimo, kad jeigu iki 16 valandos pavyktų tokiais bendresniais klausimais kalbėtis, tai mes visi ne tik tariame žodį, bet ir labai įsitempę klausomės, kad pafiksuotumėme visus niuansus, nes 16 valandą tiesiog norėtumėme peršokti istorikų dar susitikimą. O šiai dienai turbūt norėtųsi paprašyti jūsų ir klausiant, ir teikiant pastabas, kas natūralu mus maitina mūsų veikloje, turbūt nebekelti to turbūt klausimo, kuris sugražintų mus į pačią pradžią dėl tarpinių pasiekimų. Tikrai pasistiprinkime, matydami tame formate ne tik tas rizikas, kurias mes esame pajėgus suvaldyti, ne tik tas grėsmes, kurios galbūt ir kai kuriais atvejais atrodo didesnės negu realybėje, bet ir į tas galimybės. Nes iš mokinio pozicijos tikrai manome, kad 11 klasė yra pastiprinta, sudarytos sąlygos daug nuosekliau mokytis pačiam mokiniui, daug nuosekliau turbūt planuotis ir savo mokymosi kelią, ypač kai jis gaus pirmųjų tarpinių patikrinimų rezultatus. Biologijos pasirinkimai, tikiu, mano kolegė Erika paminės tuos skaičius, rodo, kad dalykas išlieka kaip lyderis tarp gamtos mokslų, yra vienas didžiausių ir populiariausių apskritai tarp visų pasirinkimų. Tai tikrai pastiprinkime vieni kitus, raskime tuos akcentus, kurie mums leistų pasitikrinti tarpinių patikrinimų vertę. Pastiprinkite klausimais, ką dar galėtumėme ir turėtumėme padaryti iki kovo mėnesio ir ką planuoti turėtumėme ilgalaikėje perspektyvoje, kad pati idėja, pats principas taptų ir bendruomenės savastimi ir būtumėme visi savininkai šio klausimo ir neturėtumėme turbūt atsimušinėti kaip pingpongė. Ačiū labai. Ačiū, Astai. Kaip Asta minėjo, kad pristatysiu, apie ką mes šiandien kalbėsim, tai kaip ir buvo skelbime sakyta, kad parašyta, kad aptarsime bendrą informaciją apie egzaminus, kalbėsime apie biologijos VBE užduoties aprašą, vykdymo instrukciją pristatys pasiekimų departamento tarpinio
patikrinimo, atsiprašau, pasiekimų patikrinimo administravimo skyriaus specialistė Erika Gaižauskaitė Laucienė. Na ir Asta Navickaitė, kurią jūs visi pažįstate, aptars tarpinio patikrinimo užduotį. Tai toks mūsų šiandienos darbas. Visų pirma, Saulė norėjo parodyti, kurioje vietoje jūs rasite absoliučiai visą informaciją, tikėtina jūs tai jau ir žinote, Nacionalinės švietimo agentūros svetainėje yra puslapis, egzaminai ir pasiekimų patikrinimai. Ir čia absoliučiai visa informacija yra apie brandos egzaminus, yra apie visų pasiekimų ir PUP ir NMPP informaciją rasite. Bet jeigu kalbame ir šiandien kalbame apie naujus tarpinius patikrinimus, apie egzaminus, tai reikia pasirinkti eilutę 2024-2025 metų pasiekimų patikrinimai. Na ir čia rasite ir aprašus valstybinio egzamino užduočių, ir tvarkaraščius, ir kitą aktualią informaciją. Tarpinių patikrinimų ir egzaminų užduočių struktūra, pasiekimų sritis ir mokymosi turinys, užduočių taškų procentai yra nustatyti mokyklinio, pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo bendrųjų programų patvirtintų 2022 metų rugpjūčio 24 dieną Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministro. Ir yra atnaujinta redakcija, tai aišku, reikėtų ją ir vadovautis. Ją ir programas visas galėsite rasti ir portale. Ten tiesiog žemiau truputėlį yra eilutė, kur galima rasti parašyta, kad dar paskelbtos programos. Tai atsivertę savo programą biologijos, ketvirtame skyriuje mokinių pasiekimų vertinimas ir matysite pasiskirstimą taškų procentais pagal pasiekimų sritis ir mokymosi turinį. Pavyzdys, kaip atrodo programa, ir čia šiuo atveju pavyzdys biologijos kaip tik, tai tarpinio patikrinimo matrica atrodo taip. Ir jūs matote, kad paskutinė tema, kuri yra įtraukta, yra molekulinė biologija ir biochemija. Ir matote taškučius, kaip pasiskirsto pagal pasiekimų visas šešias sritis. Na, o eilutėse užduočių taškai procentais pagal mokymosi turinio sritis. Tik norėčiau atkreipti dėmesį, kad šie skaičiai yra orientaciniai ir realioje užduotyje gali būti 5 procentų paklaida. Brandos egzaminų užduočių aprašai yra suskirstyti į tris grupės pagal dalykų grupės, tai kalbų valstybinių brandos egzaminų užduočių aprašas, matematikos, gamtos mokslo, informatikos ir inžinierinių technologijų dalykų valstybinių brandos egzaminų užduočių aprašas ir visuomeninio ūkdymo dalykų valstybinių brandos egzaminų užduočių aprašas. Ir juose aprašomas dalykų tarpinių patikrinimo ir dalykų brandos egzaminų užduočių pobūdis, taškų suma, jų pasiskirstimas pagal pasiekimų lygius, trukmė nurodoma, užduoties pateikimas, kaip užduotis pateikiama, kokiomis priemonėmis galės naudotis mokiniai ir kandidatų atliktų užduočių vertinimas. Baigiamoji nuostata yra labai svarbi, mes kartais aprašą atverčiam savo dalyko ir na, išsiskaitom viską, bet reikėtų peržiūrėti ir baigiamąją nuostatą, todėl kad joje yra labai svarbi informacija. Pereinamojo laikotarpio iki 2025-2026 mokslo metų valstybinių brandos egzaminų užduotis rengiamos vadovaujantis bendrosiomis programomis ir tai, kas yra svarbu, atsižvelgiant į nustatytas tarpinių patikrinimų datas ir pereinamojo laikotarpio ugdymo turinio kaitos ypatumus. Ką tai reiškia, kad ugdymo procese nenagrinėtas mokymosi turinys neįtraukiamas. Tai reiškia, kad jeigu kažkoks mokymosi turinys turėjo būti nagrinėtas ankstesniais metais, kai mokiniai dar nesimokė prieinamojo laikotarpį ir atėjo į
tarpinį patikrinimą arba brandos egzaminą. To nesimokę, tai toks turinys ir nebeįtraukiamas. Dar tokia aktuali ir svarbi informacija, ir turbūt ji ir mokiniams būtų aktuali, kad bendrųjų programų įvado skyriuje mokinių pasiekimų ir pažangos vertinimas pateikta tokia informacija. Mokinio VBE įvertinimas siekiantis 40 balų atitinka slenkstinį pasiekimų lygį. Patenkinama pasiekimo lygį atitinka nuo 41 iki 49 mokinių surinkti balai, 50-85 balai pagrindinis pasiekimo lygis, 86 balų aukštesnį pasiekimo lygį nurodo. Valstybinių brandos egzaminų organizavimo ir vykdymo tvarkos apraše yra išskirti, na, gamtos mokslams pirmas tas ketvirtas punktas gal nėra toks aktualus, nes mes turim vienintelį lygį ir vienu lygiu mokus, išplėstiniu lygiu, bet lietuvių kalbos ir literatūros ir matematikos mokiniai mokosi ir A, ir B lygiu, tai valstybinio brandos egzamino rezultatas lietuvių kalbos ir literatūros B ir matematikos B prilygsta 60% lietuvių kalbos ir literatūros A ir matematikos A valstybinio brandos egzamino rezultatų. Kandidatai lietuvių kalbos ir literatūros A arba lietuvių kalbos ir literatūros B ir matematikos A arba matematikos B tarpinį patikrinimą ir brandos egzaminą laiko pagal tai, kurio bendrojo ar išplėstinio kurso lietuvių kalbos ir literatūros ir matematikos vidurinio ugdymo bendrąją programą mokus. Prašymai dėl atsisakymų laikyti tarpinius patikrinimus nepriimami ir tarpinius patikrinimus mokiniai laiko tų vidurinio ugdymo programos dalykų, kurių mokosi. Dar vienas svarbus punktas, tai kaip perskaičiuojami taškai į balus. Tai, bet prieš tai reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad vadovaudamas į valstybinių brandos egzaminų vertinimo komiteto sprendimu, kandidato valstybinio brandos egzamino rezultatams priskiria balus nuo 40 iki 100. Sumuojamas kandidatų tarpinių patikrinimų vertinimo rezultatas nuo 0 iki 40 taškų ir brandos egzamino vertinimo nuo 0 iki 60 taškų rezultatas. Reiškia, čia galbūt iš karto dar verta pasakyti, priminti, nes žinote tikrai tai, kad valstybinis brandos egzaminas susidaro iš tarpinio patikrinimo ir brandos egzamino. Tarpinio patikrinimo surinkti taškai ir brandos egzamino taškai, tai yra valstybinio egzamino įvertinimo taškai surinkti. Valstybinis brandos egzaminas laikomas išlaikytų mokiniui surinkus 35 taškus iš 100. Susumuotų dalyko tarpinio patikrinimo ir brandos egzamino galimų taškų. Tai jeigu per patikrinimą tarpinį galima surinkti 40, gali taip atsitikti, kad po tarpinio patikrinimo mokinys jau surinko tiek taškų, kad egzaminas būtų išlaikytas, valstybinis brandos egzaminas būtų išlaikytas. Valstybinio brandos egzamino vertinimo taškai nuo 35 iki 95 imtinai konvertuojami į balus, pridedant 5 prie surinkto taškų skaičius, taikant štai tokią formulę. Čia šiuo atveju x yra mokinio surinktų taškų suma skaičius nuo 35 iki 95 imtinai. F nuo x tai yra valstybinio brandos egzamino įvertinimas balais, o nuo 96 iki 100 taškų imtinai iš 100 balų įvertinimą tiesiog iš karto konvertuojamas surinktas taškų skaičius nuo 96 iki 100 balų,
o nuo 35 iki 95 pridedama 5. Taip atsiranda nuo 40 iki 100. Neišlaikiusiam valstybinio brandos egzamino rezultatų protokole įrašoma neišlaikyta. 2024-2025 mokslo metais ketvirtos gimnazijos klasės mokiniams, kurie perlaikė šiais mokslo metais, 2023-2024 mokslo metais laikytus dalykų tarpinius patikrinimus, išskyrus lietuvių kalbos ir literatūros A ir lietuvių kalbos ir literatūros B pirmąjį Lenkų tautinės mažumos gimtosios kalbos ir literatūros tarpinį patikrinimą. Sumuojant atitinkamo dalyko tarpinio patikrinimo rezultatą su brandos egzamino rezultatu, imamas aukštesnis tarpinio patikrinimo rezultatas. Na, čia mokinio naudai. Jeigu anksčiau buvo perlaikant išskirtinėmis sąlygomis imamas paskutinis rezultatas, vėlesnis rezultatas, tai dabar aukštesnis tarpinio patikrinimo rezultatas. 2023-2024 ir 2024-2025 mokslo metų pradinio pagrindinio vidurinio ugdymo programų bendrieji ugdymo planai nurodo, kad mokinys besimokydamas pagal vidurinio ugdymo programą prireikus pagal mokyklos nustatytus reikalavimus gali keisti dalyko programos kursą. Tai čia kalba eina apie lietuvių kalbos ir literatūros ir ar matematikos pasirinktą mokymosi kursą. Pasirinko B, gali keisti A, pasirinko A, gali keisti į B, bet bendrai kursą keisdamas į išplėstinį arba išplėstinį kursą į bendrai, mokinys privalo per mokyklos nurodytą laiką atsiskaityti už atitinkamo dalyko bendrosios programos skirtumus ir išlaikyti dalyko atitinkamo kurso tarpinį patikrinimą. Dar viena galimybė mokiniams - mokiniai pagal mokyklos nustatytus reikalavimus gali keisti dalykų pasirinkimus trečioje gimnazijos klasėje ir ketvirtoje gimnazijos klasėje iki einamųjų metų lapkričio 15 dienos pagal mokyklos nustatytus individualaus ugdymo plano keitimo reikalavimus ir galima keitimo laiką. Sprendimą dėl dalyko keitimo galimybių prieima mokykla. Tai tiek bendrų nuostatų apie bendros informacijos apie valstybinius brandos egzaminus. Na ir dabar kalbėsiu apie biologijos valstybinio brandos egzamino užduoties aprašą ir parodysiu esminius to aprašo dalykus. Jis nedaug keitėsi, lyginant su tuo, ką jūs matėte, kai mes per praeitą susitikimą žiūrėjome į projektą. Noriu parodyti ir dar vieną kelią, kaip rasti aprašą. Tai, kai jūs pasirenkate bendrasias programas, tada pasirenkate dalykų grupę matematinis, gamtamokslinis, technologinis ugdymas, pasižymite biologiją, lange matysite jau vien tik biologijos programą, nors šiaip atidarė bendrasias programas, matysite jas visas išdėstytas abecėlės tvarka, pateiktas abecėlės tvarka. Kai atidarome spustelėje ant bendrosios programos ikonėlės ir atidarome bendrąją programą, kairėje pusėje matome langelį ištekliai. Tai turbūt jūs jau ten naršėte ir ne vieną kartą ir dešinėje pusėje matote štai tokį langą, pirmiausia pasirodo skaitmeninės mokymosi priemonės ir pasirinkę planai ir kitą atsidaro langas, kuriame matote yra būtent tas aprašas, kurį galima rasti ir mūsų NŠA svetainėje pasirinkus egzaminų puslapį. Na ir šis aprašas
yra patvirtintas Nacionalinės švietimo agentūros direktoriaus šių metų spalio 12 dieną. Taigi tai jau yra dokumentas ir dabar mes jį apžiūrėsime ir aptarsime. Tai visų pirma, noriu išskirti bendrasias nuostatas. Tai jau buvo paminėta ir Saulės skaidrėse, kad aprašas nustato valstybinių brandos egzaminų užduočių pobūdį, taškų sumą, jų pasiskirstimą procentais pagal pasiekimų lygius ir kognityvinių gebėjimų sritis, trukmę, užduoties pateikimą, priemonės ir kandidato atliktų užduočių vertinimą. Valstybinį brandos egzaminą sudaro, kaip jau ir minėjau, kaip jūs jau ir žinote, tarpinis patikrinimas ir brandos egzaminas. Na ir kas tikrai keitėsi lyginant su projektu, ir Simas tikrai ryštingai patarinėjo mums, kaip reikėtų pakeisti, tai ačiū už pastebėjimus, už patarimus. Taigi, kognityvinių gebėjimų sritis charakterizuoja pasiekimų požymius aprašymuose vartojamos sąvokos. Ir tai trys žinios ir supratimas, taikymas aukštesnėji mąstymo gebėjimai ir aprašyta, kaip reikėtų tai suprasti. Žinios ir supratimas, kai mokinys apibrėžia sąvoką, formuluoja dėsnį, įvardyja dydžių tarpusavio sąryšį, apibūdina objektą ar reiškinį, nurodydamas jo požymius savybės. Taikymas, kai mokinys taikydamas žinias jau atlieka užduotis, sprendžia uždavinius, palygina objektus, reiškinius įvairiuose paprastuose ar įprastuose kontekstuose. Na ir aukštesnėji mąstymo gebėjimai, kai mokinys įvertina pateiktus faktus ir nuomonės, analizuoja, interpretuoja informaciją, nustato ir pagrindžia jos patikimumą, apibrėžimo tikslumą, kelia klausimus, nuosekliai sistemingai ieško atsakymų, taiko tiriamąsias strategijas, daro pagristas išsames išvadas, atlieka kompleksinės nerutininės užduotis, taiko žinias nepažįstamuose, sudėtingesniuose, naujuose kontekstuose. Programoje, kaip jau ir buvo minėta ir Saulės skaidrėse, atsiprašau, VBE apraše, tikrai nerasite taškų paskirstimo pagal mokymosi turinio sritis ir pasiekimų sritis, bet dėl viso pikto noriu parodyti 23 priedo biologijos bendrosios programos skyriuje pasiekimų vertinimas. Šitą lentelę jau matėte Saulės skaidrėse, bet tuo pačiu noriu parodyti ir kaip pasiskirsto turinio ir pasiekimo sritis procentai brandos egzamino užduotyje. Tai čia tik tai tam, kad dar kartelį priminti, kurioje vietoje ieškoti, kokios temos įtrauktos ir kaip jos pasiskirsto, koks jų svoris užduotyje. Biologijos tarpinis patikrinimas aprašyta visų pirma užduoties pobūdis. Tai užduoti, biologijos užduoti tarpinio patikrinimo sudaro dvi dalys. Kiekvienoje iš jų pateikiami uždaro tipo klausimai. Pirma dalis – klausimai, tokie kaip vieno ar kelių teisingų atsakymų pasirinkimo, kortelių sudėliojimo nurodyta tvarka, kelių teiginių susiejimo, tinkamos reikšmės priskirimo, informacijos tekste suradimo, pažymėjimo ir panašiai. Tokių klausimų 15, dar kartelį jie uždaro tipo ir bendra suma, kadangi kiekvienas klausimas vertinamas vienu tašku, yra 15 taškų. Antra dalis struktūriniai klausimai, šioje dalyje galėtų būti 3-4 struktūriniai klausimai, iš kurių bent vienas turi būti skirtas tiriamosios veiklos ir duomenų interpretavimo pasiekimams patikrinti. Kiekvienas struktūrinį klausimą sudaro įvadinė informacija ir su ja susiję poklausimiai. Įvadinė informacija pateikiama tekstu, bet gali būti ir papildoma diagramomis, paveikslais, schemomis, lentelėmis ar panašia informacija. Poklausimai gali būti skirtingų tipų, kaip ir 15 klausimų pirmoje dalyje,
vieno kelių teisingų atsakymų pasirinkimo, kortelių sudėliojimo, teiginių susiejimo, tinkamos reikšmės priskirimo, informacijos tekste suradimo. Po klausimų atsakymai yra nepriklausomi ir nesusiję vienas su kitu. Antros dalies taškų suma 25 taškai, per abi dalis iš viso per tarpinį patikrinimą mokinys gali surinkti 40 taškų. Kaip ir minėta, apraše nurodomas pasiskirstimas užduoties taškų pagal kognityvinės gebėjimų sritis ir pagal pasiekimų lygius. Tai dabar jau aptarėme, kas tos žinios supratimas, taikymas ir aukštesnėji mąstymo gebėjimai. Taigi 30% užduoties taškų skirta žinioms ir supratimui patikrinti, 50% taikymams ir 20% aukštesniesiems mąstymo gebėjimams patikrinti. Pagal pasiekimų lygius taškai pasiskirsto taip. Slenkstinio pasiekimo lygio 15% visų taškų, patenkinamo 25% visų taškų, pagrindinis pasiekimo lygis 40% ir aukštesnysis pasiekimo lygis 20%. Tarpinio patikrinimo trukmė 90 minučių, užduotis pateikiama ir atliekama elektroninėje užduoties atlikimo testavimo sistemoje. Klausimo vertė taškais pateikiama prie kiekvieno klausimo. Nepaisant to, kad mokinys dirbs prie kompiuterio, tarp priemonių, kuriomis galės naudotis, yra lapas užrašams. Galbūt norės kažką pasiskaičiuoti, pasižymėti, kažkokią mintį, o galbūt užduoti, prie kurios dar norės sugrįžti, kai jau arties pabaigos ir norės pasitikrinti. Tai tarp priemonių be jokios abejonės, kadangi testavimo sistemoje virtualioje atlieka užduotį, yra kompiuteris. Na ir reikalavimai kompiuteriui ir skaičiuotuvui yra nustatyti biologijos tarpinio, atsiprašau, skaičiuotuvo nepaminėjau, tarpinio patikrinimo vykdymo instrukcijoje. Kandidatų atliktų užduočių vertinimas yra centralizuotas, atlikta užduotis vertinama automatiškai elektroninėje užduoties atlikimo testavimo sistemoje. Na ir biologijos brandos egzaminas, lygiai tokia pačia struktūra remiantis yra aprašytas, tai kaip ir tarpinį patikrinimą užduoti sudaro dvi dalis. Pirmoje dalyje klausimai. 15 klausimų, trumpojo atsakymo klausimų pavyzdžiai yra įrašyti žodį, skaičių, trumpą frazę, pateikti pavyzdžių ir panašiai. Tai kaip matote, tai jau yra trumpojo atsakymo, ne uždaro tipo mokinys, bet vertinami vis tiek vienu tašku kiekvienas klausimas. Ir taškų suma pirmos dalies 15. Struktūrinių klausimų antroje dalyje gali būti 5 arba 6, iš kurių bent vienas, kaip ir per tarpinį patikrinimą, turi būti skirtas tiriamosios veiklos ir duomenų interpretavimo pasiekimams patikrinti. Kiekvienas struktūrinį klausimą sudaro įvadinę informaciją ir su ją susiję poklausimai. Įvadinė informacija pateikiama tekstu, bet gali būti papildoma diagramomis, paveikslais, schemomis ir lentelėmis. Antros dalies taškų suma 45, taigi iš viso taškų per brandos egzaminą biologijos mokinys gali surinkti 60. Vėlgi, pasiskirstimas pagal kognityvinių gebėjimų sritis, kaip ir per tarpinį patikrinimą, tik reikia nepamiršti, kad dabar taškų galima surinkti 60. Reiškia žinioms ir supratimams 30%, trečdalis jau skaičiuojama nuo brandos egzamino galimų taškų. Taikymams patikrinti 50%, aukštesniesiams mąstymo gebėjimams 20% užduoties taškų. Ir lygiai taip pat kaip ir tarpinėme, slenkstinis pasiekimų lygis 15%, patenkinamas 25%, pagrindinis 40% ir aukštesnysis 20%. Brandos egzamino trukmė 120 minučių, 2 valandos.
Užduotis pateikiama kaip ir iki dabar buvo užduoties sąsiuvinyje ir atsakymų lapas yra pateikiamas mokiniui. Priemonės, kuriamis gali naudotis, tai yra skaičiuotuvai, o reikalavimai skaičiuotuvai nustatyti biologijos brandos egzamino vykdymo instrukcijoje. Kandidatų atliktų užduočių vertinimas yra centralizuotas, vertintojai vertina elektroninėje vertinimo sistemoje. Man rodos, kad tai jau nebe naujiena. Tai tiek norėjau Jums pasakyti. Ir dabar matau Evaldo vardą. Gal kažką norite pridurti, Evaldai? Kažkodėl Jūs pas mane pirmame plane. Taip, kaip ir nieko. Tai aš dabar peržiūrėsiu klausimus, o tuo tarpu apie vykdymo instrukciją prašau pakalbėti Erika Gaišauskaitė Laucienė, pasiekimų departamentų, pasiekimų patikrinimo administravimo skyriaus specialistė. Labą dieną. Labą dieną, Erika. Tai tuomet aš jums norėčiau trumpai pristatyti biologijos elektroninio tarpinio patikrinimo vykdymo instrukciją. Turbūt dauguma jau esate projektą matę. Tai kol kas, kol bendravom su visais dalykininkais, tai yra projektiniai variantai, bet po to tikrai jie bus patvirtinti ir vadovausimės tomis vykdymo instrukcijomis elektroninio tarpinio patikrimo metu. Tai pirmiausiai turbūt aktualu jums yra ir skaičiukas, kiek šiais mokslo metais yra trečių gimnazijos klasių mokinių pasirinkę biologijos tarpinį patikrinimą. Tai žinokite, esate trejetukė, sėkmingieji, kurių tarpinį patikrinimą laikys net 14 tūkstančių kandidatų. Tai iš tikrųjų skaičius labai didelis. Jūs lenkia tik tai lietuvių ir matematiką, kurie yra privalomi. Tai jeigu grįžtant dabar prie tarpinio patikrinimo vykdymo instrukcijos, tai žinote, kad laiko trečios gimnazijos klasės mokiniai. Jūsų tarpinis patikrinimas kovo 26, su abejoju data, bet tikriausiai nesuklydau paimdama iš tvarkaraščio. Vadovaujamės tvarkaraščių ministerijos paskelbtų taip. Ir dabar, ką svarbu atkreipti dėmesį, kad tarpiniai patikrinimai, jų organizavimas ir vykdymas yra vadovaujantis naujų tvarkos aprašų, tai valstybinių brandos egzaminų tvarkos aprašų. Atkreipkite dėmesį, kadangi šiais metais vadovaujamės dviem tvarkos aprašais ir dažnai išgirstame, kad ieško informacijos ne tame tvarkos apraše. Tai vat, būtent šito tvarkos aprašo 20 punktas ir teigia, kad likus ne mažiau kaip 3 dienom iki tarpinio patikrinimo datos gali būti pakeista data ar laikas, jeigu atsitinka kažkokių ekstremalių situacijų, ir tai turėtų padaryti būtent švietimo ir mokslo ministras. Na, bet tikėkime, kad tikrai neprireiks ir tarpinis patikrinimas vyks numatytų laiku. Kolegė Ona minėjo, kad jau žinote, kad jūsų tarpinis patikrinimas vyks 90 minučių. Vadinasi, pradedam 8 valandą ir 9:30 baigia. Dabar, kadangi tai yra elektroninis tarpinis patikrinimas, tai aišku, kandidatai gaus prisijungimo duomenis prie elektroninės testavimo sistemos. Jūsų kaip dalykininkų prašome dėl to ir pristatinėjom tą vykdymo instrukciją, kadangi jūs tie artimiausių žmonės kandidatams ir galite jiem tą tiksliausią informaciją perteikti, sudėti akcentus, į ką jie turėtų atkreipti dėmesį. Tai svarbiausia, kad jie prisijungia prie elektroninės testavimo sistemos, atkreiptų dėmesį, kad tikrai mato savo vardą ir pavardę. Kad tikrai prisijungė savo paskyrą dėl to, kad paskui neįvyktų nesklandumų ir rezultatus gautų būtent savo tarpinio patikrinimo. Na ir aišku, vykdytojai gaus tarpinio patikrinimo vykdymo protokolus. Dabar įdėjau skaidrę dėl kompiuterio reikalavimo, bet aišku, tikrai jums tai nėra aktualu, kadangi tai turėtų paruošti IT specialistai. Ir išskirtinių kažkokių nei ausinių, nei dar kitų priemonių jūsų tarpiniam patikrinimą elektroniniai tikrai nereikės. Kandidatai taip pat galės turėti rašiklį ir mokyklos spaudu pažymėtą A4 formato lapą užrašams, jeigu jiems reikės, bei skaičiuotuvą. Dabar paryškino skaičiuotuvą raudonai dėl to, kad labai dažnai ir daug kyla klausimų kandidatams. Ar aš tikrai galiu tokiu vienokiu ar kitokiu skaičiuotuvu naudotis. Tai dabar mes
esame pateikę tik rekomendacinio pobūdžio sąrašą skaičiuotuvų, kadangi tikrai visų skaičiuotuvų surašyti modelių negalime. Tai svarbiausia, paminėkite kandidatams, kad tikrai yra skaičiuotuvas jų tinkamas, jeigu jis neturi tekstinės atminties. Ir nesvarbu, kad jo ir mūsų svetainės sąraše ar prie vykdymo instrukcijų pateiktame sąraše nebus to skaičiuotuvo pavadinimo, tai tikrai nereiškia, kad juo negalima naudotis ir nereikia skubėti pirkti naujo skaičiuotuvo. Vienintelis reikalavimas, kad neturėtų tekstinės atminties. Na ir pasiruošim patikrinimui, atkeliavo data, kada ateiname į biologijos tarpinį patikrinimą. Jisai prasideda, kaip jau minėjau, 8 valandą, vadinasi, rekomenduojame ir skatiname, kad atvyktų kandidatai šiek tiek anksčiau, kad susipažintų su savo darbo vieta, prisijungimo duomenis patikrintų, ar tikrai viskas gerai ir tvarkingai. Vadinasi, iki 8 valandos jau turėtume kandidatai turėtų sėdėti darbo vietos. 8 valandą prasideda tarpinis patikrinimas. Gali nutikti taip, kad kandidatas vėluosi tarpinį patikrinimą, tai padaryti leidžiama 15 minučių, bet ne daugiau. Pavėlavimo faktą, žinoma, tada jau reikėtų užfiksuoti vykdymo protokole. Ir prisijungimo duomenis gavus, kandidatas galės atlikti užduotį. Labai svarbu atkreipti dėmesį ir prašome jūsų mokiniams pasakyti, kad pabaigus tarpinį patikrinimą, paspausti mygtuką baigti darbą. Aišku, iškils iš karto toksai klausimas, kas nutiks, jeigu aš nepaspausiu to mygtuko baigti darbą, nes tikrai atsiranda tokių kandidatų, kurie patiria stresą, supanikuoja ir to mygtuko nepaspaudžia. Tai nuraminkite, tikrai sistema yra nustatyta taip, kad automatiškai tos dienos vakare įvyksta toks ciklas ir sistema automatiškai uždaro tas užduotis ir pateikia rezultatus. Tikrai rezultatai niekur nedings, jeigu kandidatas ir nepaspaus mygtuko baigti darbą. Dabar taip pat kandidatai turės galimybę sausio 16 dieną išbandyti tą mūsų naująją testavimo sistemą. Jinai šiek tiek kitokia, negu buvo pernai, kai jie laikė pupą. Šiek tiek tobulesnė yra, jiems tikrai bus patrauklesnė, kadangi jie galės pereiti nuo vieno klausimo prie kito ne iš eilės einančio. Tarkime, pasižiūrėję pirmą klausimą, atsakymą pateikė, gali nukeliauti į penktą, paskui grįžti į antrą. Ir tikrai sistemoje galės vaikščioti per klausimus ir matyti, kuriuos jau atsakė, kuriuos ne. Tai čia yra truputėlį jam palengvinimas ir greičiau bus galima rasti nesakytus klausimus arba, tarkim, pakeisti atsakymą, jeigu mokinys sudvejoja, ar tikrai gerai atsakė. Galės ir pasitikrinti. Kol nepaspaudė mygtuko baigti darbą, jie sistemoje galės keliauti per savo klausimus. Na, gali nutikti taip, kad atsitiks kažkokie techniniai nesklandumai. Pradės strigti kompiuteris ar sistema, tai rekomenduojama ir prašoma, kad visose mokyklose tuo metu, kai vyks tarpiniai patikrinimai, būtų budintysis IT specialistas, kuris labai greitai reaguotų į vykdytojų prašymus ir išspręstų problemas. Tas techninės iškilusias, žinoma, gali atsitikti taip, kad kandidatui netgi reikės pakeisti kompiuterį. Tai vėlgi pasakykite, kad tikrai prisijungęs kandidatas iš naujo matys jau savo atliktą užduotį ir nereikės spręsti iš naujo ir grįš į tą poziciją, kurioje jisai buvo užstrigęs ar buvo, tarkim, na, išmestas iš sistemos, taip pasakykime. Pertraukos laikas neįsiskaičiuos į užduoties atlikimo laiką, vadinasi, grįžęs, jeigu, tarkim, po 15 minučių sistemoje nutinka kažkokie nesklandumai, tai jisai, kai prisijungs iš naujo, jam bus tikrai likęs visas laikas, tai yra tos minutės, kiek yra iki 90 likę. Tik vienas kandidatas matys kompiuterį laikroduką ir matys, kiek jau laiko jisai yra išnaudojęs savo elektroniniai užduočiai atlikti. Na ir paskutinė mano skaidrė tokia yra, kad svarbiausia, jog būtų interneto ryšys. Ir tuomet elektroninis testavimas turėtų įvykti sėkmingai. Dėkui uždėmesi ir jeigu turite klausimų, klauskite. Aš, Erika, matau klausimų, nežinau, jūs galėsite atsakyti ar prašysime kažko kito iš jūsų departamento. Pirmas klausimas yra toks, jei mokinys disleksikas, o vertinama centralizuotai, gal tokio mokinio darbo tikrinimui turėtų būti daroma išimtis? Turėtų tokia mokiniai būti pratesiamas laikas,
Ir greičiausiai, nu, va, žinokit, čia reikėtų pasiklausti. Pasiklausti, mes pabandysim atsakyti raštu iš šitą klausimą. Gerai, va, tarsi mes matom čia tą klausimą, bandysim atsakyti su kolegėmis. Tai galbūt jūs tiesiog vėliau truputėlį parašysite atsakymą. Gerai, taip, aš jums dar pabandysiu. vienas klausimas. Gal galėsite atsakyti, kaip bus, jei mokinys iki kovo 26 dienos biologijos patikrinimo turės neigiamą įvertinimą? Ar Neturi jis taip. Neturi. gali laikyti tarpinį Žinoma. patikrinimą? Žinoma. Gali. Taip, tikrai gali laikyti. Metinis, pusmetinis įvertinimas ar metinis įtakos neturi tarpiniam patikrinimui. Tikrai. Dar vienas klausimas. Jeigu mokinys priklauso grupiai mokinių, kurie atvyko arba grįžo gyventi į Lietuvą iki kovo 26 dienos, nebus 2 metų. Nu, ta prasme, Taip, supratau. nepraėjo 2 metai, kai grįžo, aš taip supratau. Ar jam bus atidėtas tarpinis patikrinimas kitiems mokslo metams? Turėtų būti taip, turėtų būti atidėtas kitiem mokslo metam. Dar vienas klausimas. Ar trečios klasės mokinys privalo laikyti biologijos dalyko tarpinį patikrinimą, jei jis mokosi šio dalyko, ar gali šio dalyko tarpinio patikrinimo nelaikyti, jei nenori? Ar teisingai supratau, kad mokinys surinkęs biologijos valstybinio egzamino 34 taškus neišlaikys egzamino? Nu, čia tokios dvi dalys. Tai viena dalis, ar privalo laikyti, ir kita dalis dėl 34 taškų. Dabar, ką reiškia, ar privalo? Kokios bus sankcijos, jeigu mokinys neatvyks laikyti tarpinį patikrinimą? Vadinasi, jisai kitais mokslo metais negalės laikyti valstybinio to dalyko egzamino. Tai čia yra pasiekmė. Ne, tokio privaloma, nu, mes negalim nei jūs mokinio priversti atvykti tą tarpinį patikrinimą, jeigu jisai nusprendęs, kad to dalyko jam nereikia. Jeigu jam prireiks ateityje, tai reikia priminti, kad jis, kai laikys kaip eksternas, jis jau turės laikyti ir tarpinį patikrinimą, ir valstybinį egzaminą. Taip, Viktorija, aš Atestacija matau. nebus rašyta jokio, tasme, jeigu jis neteisi biologijos, tarkim, tarpinį patikrinimą, tai atestacija tas ir neatsispindės. Dabar matau ranką Viktorijos pakeltą. Gal leistumėte man dar užduoti likusius raštu pateiktus klausimus ir tada jums tikrai suteiksiu žodį, gerai? Taip, jei mokinys nepasirinko ir nesimokė 11 klasėje biologijos, ar jis gali laikyti 12 klasėje egzaminą? Kaip tada su tarpiniu patikrinimu, jei jis laiko 12 klasėje su 11, ar jis laiko 12 klasėje su 11-okais? Kas tokį mokinį ruoš, kuris nesiruošia visą 11 klasę? Ar jis pats? Mes, Ona, negirdėjom dalies jūsų klausimo, kažkodėl buvo užstrigęs garsas, nežinau, ar visiems. Tai ačiū, kad bet mes pasakėte. matom čia, tai supratom, ko klausimą. Čia buvo, jei mokinys nepasirinko ar nesimokė 11 klasėje, taip? Taip, ne, taip. Tai šiuo metiniai 12-okai paskutiniai, kurie gali laikyti brandos egzaminą, nesimokė to dalyko. Dabartiniai 11-okai, atsiprašau, negalės laikyti egzamino, jeigu jis iš vis nebuvo to dalyko pasirinkęs mokytis. O tada aš papildysiu klausimą, jeigu yra, vat ir Saulės skaidrėse tas matėsi, ką mokinys gali keisti, keisti gali dalyką, taip, lygi gali lietuvių kalbos ir matematikos, ir gali keisti dalyką iki lapkričio 15 dienos. Ir aš suprantu, kad čia gali būti tokia gal situacija, kad jisai 12 klasėje apsisprendžia, kad jis visgi mokysis, na, tarkim, ne fizikos, o biologijos. Taip? Tada pagal mokyklos nustatytą tvarką jisai nu, išlaiko visus skirtumus, o tai reiškia atsiskaito už visų metų kursą, aš taip suprantu, ar ne? Turės išsilaikyti mokyklos nustatytą tvarką tą netitikimą už praeitus metus ir tada galės mokytis, bet na, mokykla tarsi ir neturi prisimti atsakomybės, jeigu jis mokėsi savarankiškai, jis laikė įskaitą, jis tęsė toliau mokslą 12 klasėje ir laikosi ir tarpinį ir lygiai taip pat egzaminą.
Ir tada rima, jeigu jis, va, tarkim, jis iki lapkričio 15 apsisprendė pakeisti 12 klasiai dalyką, ar ne, atsiskaitė, išlaikė, nu, atsiskaitė už tą dalyką, kurio nesimokė, ir tada tarpinį, kad galėtų brandos egzaminą laikyti, jis turi su tų metų trečiokais išlaikyti tarpinį ir tada jis galės brandos egzaminą laikyti. Taip. Tai Inga turbūt atsakėme išsamei į šį klausimą, ar ne? Dar vienas klausimas. Ar su neigiamu pusmečiu įvertinimu mokinys gali laikyti tarpinį jų atsakytą? Tiesiog buvo kitas klausimas. O kas bus, jei mokinys neatvyks į tarpinį patikrinimą? Taip pat atsakyta. Tai negalės laikyti brandos egzaminų. Taip? Taip. Taip. Nu, čia vėl kartojasi klausimas, kas bus, kai neatvyks. Jei neišlaikys, ar galės perlaikyti, jei neišlaikys, ko valstybinio brandos egzamino nesurinks tų 35 taškų? Čia turbūt turima minty tarpinis patikrinimas, tai jeigu tarpinio Tai gal patikrinimo. paprašykim Elės patikslinti, kad tarpinio patikrinimo, jeigu nesurinks. Tai tarpinio patikrinimo gali gauti nuo 0 iki 40 taškų, kiek gavo, tiek ir skaičiuojama toliau. Tik tai šių metų 11-okai turės tą privilegiją kitais metais perlaikyti tarpinį patikrinimą, jeigu jie teiks prašymą ir norės perlaikyti. Ir pagal tvarkos aprašą jie galės rinktis jiems palankesnį įvertinimą. Tada dar vienas Labai klausimas. Prašau, o tada kokiu atveju gali jie laikyti perlaikymą gauti? Kiek taškų turi būti minimum surinkę? Taškai neturės įtakos šių metų 11-okams. Taip, o kitų? Kitų metų jie neturės teisės jau perlaikinėti. Viskas, ačiū. Jei mokinys sunkiai serga tą dieną. Atidedamas ir laiko po metų. Ko? Kitų metų 11-okis. Ar gali būti keliamas į 12 klasę be tarpinimo patikrinimo, jeigu neatvyko? Egzamino nesiruošė laikyti. Tai, taip. Tikrai gali, tikrai gali. Ir priversti tikrai nepriversim. Jie tik tiesiog turi žinoti pasekmes iš anksto ir suprasti šitą, kas jų laukia, jeigu jie sumastys 12 klasėje laikyti. Jie neturės teisės laikyti egzamino be tarpinio patikrinimo. Ir kaip kolegė pirmai sakė, jeigu jie tarpinio patikrinimo nelaiko, į atestatą neįrašomas joks įvertinimas. Ateityje, jeigu sugalvos kaip eksternai laikyti, irgi pakartosiu, kolegė jau minėjo, tai turės išlaikyti ir tarpinį tada, ir egzaminą tuo pačiu. Aš dar vieną norėčiau grįžti prie pirmo to klausimo. Aš dar vienas klausimas, tada jau leisim Viktorijai, ji taip kantriai laukia senokai, gerai, o tada grįšim prie pirmo. Ačiū, Rima. Tarpinio patikrinimo rezultatas mokinio netenkina, kaip ir kada jis galėtų šios dalies rezultatą bandyti pagerinti. Tai kaip jau ir kalbėta, ar ne, kad šių metų trečios klasės gimnazistai galės laikyti dar kartą su kitų metų trečios klasės gimnazijos, o ateityje, jeigu čia galbūt ir apie ateitį kalbama, ar galės pagerinti tarpinį rezultatą? Bent dabar teisės aktai to nenumato. Taip. Ar kas nors keisis ateityje, nu, atsakymo tikrai neturim. Ir tada aš, kol grįžtu iki pirmo klausimo, Viktorija, labai ačiū dar kartelį už jūsų kantrybę. Kas gerai. Turiu klausimą, nežinau, ar jūs žinot, nes čia niekas nekalba apie tai ir bendrai apie kaip visi egzaminai vyks, ar po egzamino 11-okai grįžta į pamokas. Nes 12-okams visą laiką būdavo taip, kad jie atlaiko egzaminą ir eina namo, ar ne? O kaip bus su 11-okais? Apie tarpinį patikrinimą kalbant? Taip. Tai tarpinis patikrinimas tikrai ugdymo proceso nesujaukia tie, kad jie po tarpinio patikrinimo galėtų būti laisvi ir tą dieną neiti į pamokas. Pagal mokyklos, aišku, ten nukeltą tvarkaraštį, sudėliotą tvarkaraštį, jie toliau dalyvauja pamokose.
Tai mokyklos turės pačios dėliotis tvarkaraštį, ar ne, kad tie visi tarpiniai būtų, nu, ar tarkim, ne, tuo metu mokinių mokykloje neturės būti, kiek suprantu. Mokymo procesas prasidės pasibaigus tarpiniam patikrinimui. Tai yra tiesiog ateina nuo to laiko, kada tarpinis patikrinimas baigėsi ir mokiniai grįžta, arba galbūt nuotoliniu būdu bus organizuojama, vėlgi mokyklos turės teisę pasirinkti. Supratau, ačiū. Ir pirmas klausimas, jei mokinys disleksikas, o vertinama centralizuotai, gal tokio mokinio darbo tikrinimui turėtų būti daroma išimtis? Tai specialių ugdymosi poreikių mokiniams pagal, aišku, tuos jų sutrikimus, užduočių pritaikymas greičiausiai tik tai per prailgintą laiką, na, nekalbu apie regėjimo ar klausos negalę turinčius mokinius, jiems ir užduotis turės būti pritaikoma, kiek tai bus įmanoma, o tarkim, disleksija biologijos egzamino užduoties atlikimų įtakos neturėtų daryti, todėl kad jo rašybos klaidos tikrai nebus vertinamos ten, kur bus atvirieji klausimai, o pasirenkant atsakymą, jo šitas sutrikimas, žymint teisingą pasirinktą atsakymą, turbūt įtakos neturės. Jam greičiausiai gali būti tik pratestas laikas. Bet gali būt, kad klystu, bet mano, nu, mano žiniomis disleksikai ne tik rašo su klaidomis, jie sunkiai ir perskaito. Tai prailgintas laikas. Prailgintas laikas, o pavyzdžiui, jeigu tiems, kas nu, nemato, tai turbūt bus įgarsintas tekstas užduoties klausimo, ar ne? Tai galbūt tokiu atveju disleksikai. Jungia, tai galbūt jinai ir patikslins dar, ko mes galbūt tiksliai nežinom. Gal ir disleksikai gali tada išklausyti klausimą. Aš klausausi ir žinot, nu, tokia tik tai visiškai darbinė mintis, nes ir ugdymo procese yra mokinių, kurie turi, pavyzdžiui, pagalbą labai sudėtingais, turbūt disleksijos atvejais ir jiems perskaitoma užduotis. Tai šiais metais turbūt jau pasidžiaugė visos mokyklos bendruomenės, kad tiesiogiai iš PPT tarnybų yra įkeliami negalę arba sutrikimus įvardijančios tos pažymos, mokyklai yra sumažintas vat, darbų krūvis šioje vietoje. Tai jeigu būtų tokia rekomendacija, kad jam irgi raštu pateikta informacija turi būti perskaitoma, tai aš galvoju, va čia Lana, jūsų ta mintis, tai turbūt jie ir garsą galėtų gauti. Pasiimam šitą klausimą, nes tikrai kol nematome suvestinių dėl disleksijos ir kokie yra gydytojų, kokios rekomendacijos, bet girdite turbūt, ar ne, kad neatmetam tokio klausimo, suprantame ir visą, kai jau turėsim suvestinę, sugrįšime su tais atsakymais detaliais. Taip, dabar aš grįžtu prie klausimų, nežinau, Asta, ar jūs nepabėgit, ar prašysiu sugrįžti Rimą į kadrą. Taip, sekundę, dabar bijau, kad ne nuo to pradėsiu, tai... Aš matau dar keletą klausimų, kuriuos reikia atsakyti. Tarpinio patikrinimo rezultatas mokinio, čia atsiprašau, šitas buvo. Ar mokinys iš karto sužinos, kiek jis surinko taškų iš tarpinio patikrinimo? Taip, iš karto ekrane turėtų, jeigu paspaus mygtuką baigti darbą, tikrai turėtų matyti rezultatą. Bet taip pat, žinoma, gaus ir mokyklo ataskaitas, kur matys rezultatą. Bet mokinys turėtų iš karto. O tada dar papildomai aš pati paklausiu, ar matys tik tai bendrą, kaip dabar Beta rodė, bendrą taškų sumą, ar matys išklotinį, į kokį klausimą atsakė, į kokį neatsakė. Ir kiek taškų už kokį klausimą surinko, ar jau čia yra jau žinoma. Reikėtų turbūt gal Evaldo paklausti, tai gal patiksintų, žinokit, negaliu taip tiksliai atsakyti. Čia nauja sistema jau, kaip jį veiks, ar ne? Dabar bet girdime tą poreikį, kad matytų ir turbūt reikėtų kalbėti apie tai, kad esame pafiksavę, jog bus ir išklotinės rezultatų mokykloms. Galutinės ataskaitos formos nesame apsprendę, bet išgirdome, kad neužtektų gauti, pavyzdžiui, 15 iš 40. Taip, bet aš taip įsivaizduočiau, kad būtent patikrinimo dieną, tuo pačiu metu, kai paspaudžiu mygtuką, tai atrodo lyg tai nebus tokios galimybės, nes, na, iš tikrųjų, nei laiko,
nagrinėti tuos rezultatus iš karto, nei Ne, į... ne, tai aišku, kad Taip. tokia jau detali išklotinė, tai per mokyklą tik tai. Tada kitas klausimas, 35 taškai, tai sudėjus tarpinio ir brandos egzamino sumą išlaikymui. Tai Taip. čia jau taip, čia tikrai taip. Ir matau, kad Dar Agnė buvo klausimas atsakiusi. dėl apeliacijų. Tai apeliacijos po tarpinio patikrinimo nebus teikiamas, apeliacijos bus teikiamas po viso valstybinio egzamino, kadangi tarpinis patikrinimas yra dalis ir aišku, tuomet bus atsižvelgta ir patikrintas ir tarpinis patikrinimas. Aš Bet tai po dar tarpinio papildysiu. patikrinimo ne taip, tikrai nebus teikiamas Aš apeliacijos. tikrai dar papildysiu, Erika, nes šiuo atveju žmogiškojo faktoriaus vertinant nėra, yra automatinis vertinimas. Tai, nu, jeigu bus, jeigu netyčia, bet tikėkime, kad taip nebus, jeigu kažkur bendra klaida bus, tai bus visai kohortai laikančiųjų ir tokiu atveju tai bus automatiškai tvarkoma, o ne. Techninis nesklandumas, jeigu kažkoks įvyks, taip. Jo, ir tada automatiškai ta klaida bendra bus nustatyta ir tiesiog sutvarkyti atsakymai. Dabar toks atspalvis atsirado kitame klausime. Jei mokinys 11 klasėje patikrinimo nelaikė, 12 klasėje nutarė laikyti egzaminą, ar gali laikyti tarpinį patikrinimą su tų metų 11-okais, kaip ir tie mokiniai, kurie pasirinks mokytis biologiją tik 12 klasėje? Nes jeigu vat ką tik kalbėjom, jeigu jisai keičia dalyką, jeigu jis keičia dalyką, man atrodo, Rima padėjo ar ne atsakyti, jeigu keičia dalyką, mokyklos nustatyta tvarka atsiskaitė už tą dalyką, už 11 klasę ar ne, tada su 12-okais eina laikyti tarpinį ir tada 12 klasėje, nes jis oficialiai keitė dalyką. Dabar aš taip suprantu, kad jis mokėsi biologijos. Nuo 11 klasės mokėsi, bet į tarpinį neatvyko. Tada 12 klasėje jis nusprendžia, kad jis visgi laikys egzaminą. Tai ar jam bus leista eiti su 11-okais laikyti tarpinį? Dabartinis tvarkos aprašas, tikrai to neleidžia. Taip. Jeigu bus tvarkos aprašo pakeitimai. Kitas klausimas. Jei mokinys laikė tarpinį patikrinimą, bet nelaiko egzamino 4 klasėje, ar jam bus tarpinio taškai atestate, kur nors įrašomi? Taip bus. Tikrai taip. Kaip būtų, jeigu dingtų elektra mokykloje visai dienai tarpinio patikrinimo metu? Kitas klausimas jau iš tiesų net. Keliantis tokį klausimą, mūsų IT departamentas tai mato apie tai, kad turbūt vos ne elektros generatorių reikia turėti ir panašiai, bet na, jeigu jau tokios problemos bus, tada ir bus sprendžiama. Tuo pat metu tikrai šitų problemų neišspręsime. Kurios tiksliai temos iš trečios klasės kurso bus patikrintos? Ne. Patikrinamos visų dar. Nebūsime išnagrinėję. Na, taip negali būti, todėl kad datos buvo nustatomos atsižvelgiant į ilgalaikius planus, į tas 3 valandas, atmetus visas atostogas, savaitgalius, šventinės dienas, buvo skaičiuotos realiai savaitės, suskaičiuota ir tada dar buvo pridėtas laikas, praktiškai mėnuo. Papildomai ir tik po to ta data atsirado, tai neišėjus kaip ir negalėtų būti. Tai dabar jau klausimų tiek, nebent ar kažkas pakeltų ranką ir paklaustų, jeigu dar kažkas, ai, dar va vienas naujas atsirado. Tai. Aha, nu čia teisingai, ačiū Margarita. Ir šiandien aš jau rodžiau, kokios temos įeina. Taip, jo, lieka dar 2 savaitės, vat mokytojai, Ieva Šiulienė atsakė. Yra grupių, kurioms temai išaiškinti reikia daugiau valandų, nei yra ilgalaikiame plane, kaip tada. Na, tai tada pridėtas dar mėnuo. Na, čia dabar jau kartojasi klausimas, nieko naujo papildomo nepasakysim. Inga,
jūsų. Labas vakaras, atsiprašau, kad galbūt praklausiau, nes labai intensyvus darbas buvo ir pamoko, ir bandymas klausytis jūsų. Tai kiek laiko bus skirta tarpiniam patikrinimui? Valanda, pusantros. 90 minučių, pusantros valandos. 90 minučių, taip. Ir tai yra apraše, kurį galima rasti naša svetainėje prie egzamino puslapyje ir tai galima rasti prie programos ištekliai, ten kur planai. Taip. Tai jūs galite dar pasitikrinti viską, ką negalėjote išklausyti, nes ten viskas bus ir įrašos daromas, jis irgi bus įkeltas į našą YouTube kanalą, taip kad galima bus peržiūrėti dar kartą. Taip, ačiū Jums už klausimus. Ir dabar mes pereiname prie tarpinio patikrinimo užduoties aptarimo. Ir aš kviečiu Astą Navickaitę, kuri aptars tarpinio patikrinimo užduotį. Tik kol jį ruošiasi ir prisijungia ir įsijungia, noriu pasakyti, kad šiuo metu ta mūsų informacinė sistema, kur yra tarpinio patikrinimo užduotis, neveikia, ji yra atnaujinama, tai nesistebėkit, čia ne tik jums sutrikimas, čia visiems iki gruodžio maždaug 11 dienos neveikia ši sistema. Tai pasidžiaukime, kad ji bus atnaujinta ir bus geresnė ir geriau veiks, ir nes buvo ir nusiskundimų, kad užlūžta ta užduotis. Tai Asta, matau, kad jūs pasiruošusi, taigi jums žodis. Taip, labas vakaras, laba diena. Tikiuosi, viskas jau ekrane matosi. Tai gavau tokią užduotį dar kartą pakalbėti apie biologijos tarpinio patikrinimą. Ir, na, tikriausiai turėtų įvardinti, kad ši užduotis tai yra mums pavyzdys, demo versija ar tarsi pilotinis projektas. Tikrai norėtųsi akcentuoti ir priminti tą dalyką, kad pradėjus kalbėti apie egzamino skaidymą į dvi dalis, tarpinio patikrinimo užduoties projektinės versijos net nebuvo planuota kurti ir turėti, bet po ilgų diskusijų, derybų galiausiai sutarta, kad jos reikia, kad ji yra būtina, kad bent šiek tiek mes tvirčiau jaustumėmės, dirbdami ir ruoždamiesi šiam, na, tokiam dideliam iššūkiui. Ir kalbant apie šią užduotį pilotinę, projektinę, tai tikrai mes suprantame, kad kūrėjai, tie, kurie kovo mėnesiui, 26 dienai ruošia tą didįjį darbą, didįjį projektą, turi atsižvelgti į nemažai reikalavimų ir tuos reikalavimus išdėliojo į tokias penkias skiltis, tai yra taškai. Tai yra turinio sritys, pasiekimo sritys, gebėjimo grupės ir pasiekimų lygiai. Faktas negali pereiti ribų, negali būti, kad šiais metais pirmoje dalyje turėsim kažką daugiau, kažką mažiau. Tikrai puikiai viską pristatė kolegija Ona apie aprašą ir natūralu, kad jūs dar savarankiškai apie tai analizuosite, kalbėsite metodinėse grupėse. Ir tikrai jaučiu poreikį, ruošdamasi šiam pranešimui, dar kartą pakalbėti apie tas turinio sritis, nes neramu mokytojų, neramu kolegai, tai kokios tos turinio sritys tikrai bus pirmoje dalyje. Tai kaip jau ir mačiau susirašinėjimo istorijoje, buvo atsakytas šis klausimas ir tikriausiai jau yra ramu. Tai kalbame apie ląstelės biologiją ir molekulinę biologiją bei biochemiją. Jeigu pasižiūrėsime į švietimo portalo mokykla puslapį, tai drąsiai galima dėti ties organizmų požymių paveldėjimas ir genų technologijos didelį ryškų raudoną X-ą, kad va štai šita mokymosi turinio dalis, šitas gabaliukas jau tikrai į pirmą dalį pasiekimų biologijos užduotį tą tarpinę tikrai negali įeiti. Baigiam viską ties teorija susieta su fotosinteze. Pasiekimų sritys natūralu turi būti padengtos, mes puikiai jau žinom, kad jos yra šešios ir nei viena iš jų negali būti, na, kažkaip atidėta į šalį.
Žinoma, turi būti gebėjimų grupės, žinių supratimo, taikymo ir aukštesnių mąstymų gebėjimai. Viskas turi atitikti, viskas turi būti susieta ir galiausiai ir su pasiekimų lygiais. Na, pasiekimų lygius mes iki jau turbūt esame įsisavinę, supratę, kad vietoj 3 šiandien dienai turime jau 4. Ir, na, kaip jau girdėjote ir ruošiantis šiam pranešimui, tikrai buvo idėja kviesti visus prisijungti prie informacinės testavimo sistemos beta ir kartu paanalizuoti tas užduotis ir pasižiūrėti, kaip ten viskas yra formuluojama, ko prašoma ir teisingai įsiskaityti. Bet atsitiko gyvenimas ir aš negalėsiu nei pati parodyti, nei jūs negali dabar prisijungti. Aš tikiu, kad tai ne pirmas mūsų susitikimas ir iki kovo mėnesio dar tikrai paanalizuosime atnaujintą projektinį variantą, projektinę tą mūsų užduotį. Bet aš norėčiau šiandien gal daugiau pasižiūrėti kartu su jumis į matricą. Tai tarpinis biologijos egzamino pavyzdys. Jau kaip ir girdėjote ir puikiai žinote iš 2 dalių, pirmoje dalyje pateikiama 15 klausimų. Jie yra visi su vieno taško įverčiu, vadinasi, mokinys gali surinkti maksimaliai 15 taškų. 9 taškus mokinys turi galimybę surinkti iš turinio srities ląstelės biologiją. Kalbant apie pasiekimų sritis, tai matome, kad jos visos yra padengtos be išimties. Aišku, mažiausiai turime A ir F srities klausimų, daugiausiai iš gamtamokslinio komunikavimo bei problemų sprendimo ir refleksijos sričių. Gebėjimų grupės, jeigu tai pasižiūrėtume, apvesta raudonai, lyderiauja klausimai skirti taikymui, čia galima surinkti 8 taškus. Ir matome, kad tik vienas taškas iš molekulinės biologijos ir biochemijos tikrina aukštesniuosius mąstymo gebėjimus. Pagal pasiekimų lygius matome, kad tikrai klausimai yra paruošti gana tolygiai. Visi mokiniai yra įdarbinti, yra įveiklinti, niekas nenuskriaustas. Taip, antroji dalis tarpinės užduoties. Na ir čia jau maksimaliai mes matome, mokinys gali surinkti 25 taškus. Ir čia jau labiau padengiama molekulinės biologijos bei biochemijos turinio sritis, ką jau jūs ir girdėjote, kad iš ląstelės biologijos turėtume turėti 40%, na ir iš šitos turinio srities 60% klausimų. 10 taškų, kaip matome, skirta pasiekimų sričiai susijusiai su gamtos objektų reiškinių pažinimu. Tikrai atkreipiame dėmesį, kad tarpinio egzamino projektinėje versijoje, būtent antroje dalyje, nėra ne vieno klausimo skirto F pasiekimų sričiai, bet tikriausiai pritarsit, kad galima daryti prielaidą, jog žmogaus ir aplinkos dermės pažinimo sritis, būtent ta paskutinioji, 6 F sritis, tikrai bus puikiai atliepta ir atskleista iš kitų turinio sričių, kai bus ruošiamos užduotys klausimai galutiniam egzaminui, tai yra jau būtent tai antrai daliai. Kaip ir pirmoje dalyje, matome, kad prie gebėjimų grupės yra siekiama labiausiai įvertinti mokinių gebėjimą taikyti žinias, čia mokinys gali surinkti 12 taškų. Pagal pasiekimų lygius taškai jau labiau pasislenka į dešinę pusę ir 17 taškų už 25 atitenka pagrindiniam ir aukštesniajam lygiams. Dar kartą noriu sugrįžti į pradžią, į pirmąsias skaidres ir pasižiūrėti truputėlį į turinio sritį ląstelės biologiją, molekulinė biologija ir biochemija iš kitos pusės, iš kito kampo. Ir matome, kad šį kartą neturime klausimų iš vandens gabalų teorinės dalies mokymos programos ir iš baltymų. Ir turbūt reikėtų sugrįžti į rugsėjį šiek tiek, kai mūsų susitikimo metu kolega Simas tarpinio egzamino pristatymo metu akcentavo, jog būtent šita demo versija, pilotinė projekto versija,
bandoma užduotimis atskleisti tai, jog na, parodykime tuos naujus vidurinio ugdymo programos aspektus, o ne tai, kas mums tikrai yra labai gerai žinoma. Būtent dėl to yra sudėtinga taip greitai viską įsisavinti, pastebėti, perprasti, galų gale ir mokiniui perteikti, bet turim turbūt pasvarstyti ir tą variantą, kad daugelis esate pareflektavę, jog ir pagal senąją VBE programą paruoštas egzaminas kiekvienais metais turi tikrai kuo mus nustebinti, o čia viskas taip yra nauja, taip šviežia, tai natūralu, kad prie visko dar turime bendrai dirbdami ir žiūrėdami į priekį priprasti ir atlikti tą misiją. Pasiekimų sritys, tai vėlgi grįžtam prie šių šešių pasiekimų sričių ir projektiniam variantė mes turime tą variantą, kad A ir F sritys mažiausiai taškų turi, bet čia vėlgi kartojuosi greičiausiai valstybinio egzamino antroji dalis, kuri bus birželio mėnesį labiausiai, irgi gali padengti šitas sritis. Gebėjimų sričių atžvilgių 50% taikymo užduotys, žinių ir supratimo, aukštesniųjų mąstymo gebėjimo klausimai yra pakankamai tolygiai pateikti. Na ir galiausiai pasiekimų lygiai. Tikrai puikiai visi žinote, kad atnaujinta programa yra orientuota į pagrindinio lygio mokinį. Tai nenuostabu, kad 50% taškų šioje tarpinio egzamino versijoje atitinka minėtam lygiui. Ir pabaigai norėčiau pasakyti turbūt, kad paskutinė berods ar prieš paskutinė tarpinio egzamino užduotis buvo ne vienam iššūkis, nauja, kitokia, neįprasta, nes reikia ne tik lastelių apskaičiavimus atlikti, bet dar ir atitinkamai užfiksuoti tą atsakymą. Ir kai rugsėjo mėnesį buvom susitikę, jūs ir balsu įvardinote ir žinutėmis rašėte, kad reikėtų pastiprinimo ties šituo programos punktu. Tai galiu pasakyti, kad kartu su kolega Simu paruošėme šiokį tokį paketėlį ir šiandien asociacijos nariai sulauks savo elektroniniuose paštuose būtent teorinio aspektu paruošta jums pagalba ir bus užduotys. Aišku, aš suprantu, kad visa tai jau turėjo būti išanalizuota ir su mokiniais išsiaiškinta gal prieš gerą mėnesį, bet geriau vėliau negu niekada. Ir tikiuosi, kad ta pagalba bus jums naudinga. Taigi, aš pabaigdama norėčiau pasakyti, kad gal susimąstykime ir eikime į bendrystės ir geronoriškumo santykių kūrimą. Tikrai labai tikiu biologijos bendruomenę mokytojų, kad mes turime vieni kitiems padėti, paskatinti, iniciatyvas palaikyti. Suprantama, kad ta informacinė sklaida yra vieniems labai greitai pripažįstama, pereinama ir atitinkamai ištransliuojama. Kitiems reikia išmastyti, išjausti, išlaukti ir tą žinutę išbrandinti, kartais netgi su tuo savuoju aš pasikalbėjus viskas taip ir lieka toje artimoje aplinkoje, bet aš tikiu, kad ateityje mes dar labiau sustiprėsime, vieni kitiems padėsime ir kursime tą gražų ryšį, nes esam tikrai labai puiki komanda. Tai stiprinkime ją ir bendradarbiaukim. Ačiū. Ačiū, Asta, už labai išsamų ir tokį dalykišką pristatymą ir apibendrinamąjį pristatymą, analizę pavyzdžio. Galėčiau dar papildyti turbūt, kad ta užduotis buvo rengiama ir tam, kad pasimatytų tos naujos dalys, kaip ir Sima sakė, ir kaip jūs dabar patvirtinot, bet ir dar vienas dalykas, kuris yra labai svarbus, kadangi tai visiškai kitokio formato patikrinimas, tai buvo siekta padaryti užduotis skirtingas, vat, pagal aprašymą, pagal aprašą, kokio tipo klausimai bus, tai parodyti visus įmanomus klausimų tipus ir todėl gal kartais
Dar reikia nepamiršti, kad buvo pakankamai trumpas laikas tam tarpinio patikrinimo užduočiai parengti ir stengtasi, kad jau vasaros pabaigoje ji būtų ir paskelbta, reiškia dar ir programavimui reikėjo palikti laiko. Tai žiūrėkite į šią užduotį atlaidžiai, nes tikrai taip, nu, nebuvo įmanoma visų matricų sužiūrėti per tokį trumpą laiką. Dar, na, daroma arba bus daroma artimiausių laikų tikroji tarpinė užduotis. Ir tie procentai, kurie yra, vat tai, ką Asta rodė paskui lentelėmis, kaip pasiskirsto taškučiai ir kad kai kur, nu, ne tiek taškų, kiek procentai. Bet tada noriu priminti ir mano pasakytą mintį, kad tie tose matricuose, kur nurodyta, kaip pasiskirsto tarp pasiekimo sričių taškai ir mokymosi turinio sričių, yra sąlyginis tas taškų skaičius ir gali būti 5% paklaida. Tai jeigu jūs pasiskaičiuotumėte tą procentų paklaidą, tai tarpinė užduotis pavyzdinė atitinka su tą nuostata, kad 5% paklaidos visą matricą. Ir tai, kad F srities yra, na, sakykime, galėtų būti daugiau pagal procentų skaičių nurodyta, nereiškia, kad visa tai persikels tiesmukai į egzaminą. Tiesiog ir tarpinio patikrinimo, ir egzamino užduotis turi atitikti matricas pasiekimų vertinimo dalyje bendruosiuose programuose, bet galima 5% paklaida. Dabar rašo klausimus, aš ir pati iš karto man tas klausimas, kai jūs pasakėte, kad asociacijos nariams išsiūsite, tai aš noriu priminti, kad asociacija yra parengusi visą paketą, kuris yra ne tik asociacijos puslapyje paskelbtas, bet ir portale, nacionalinės švietimo agentūros švietimo portale, su žymekliu, kad tai yra asociacijos parengta medžiaga. Tai siūlyčiau ir šią medžiagą, kurį jūs susimų parengėt, paskelbti visiems ten, kur ištekliai, kur metodinė medžiaga ir jūsų parengta medžiaga. Tai manyčiau, kad tai tada būtų prieinama visiems ir manau, kad dabar visiems, kas rašė šį klausimą, jau atsakėme, nes Asta geranoriškai šypsosi ir linkčiojo, kad taip ir bus padaryta. Taigi problemos šitoj vietoj nebus. Dabar čia yra klausimas, jei tarpinėme patikrinėme slenkstiniam lygiui skirti 6 taškai, tai antroje egzamino dalyje bus 29 taškai slenkstiniam. Ne visai aišku, kodėl toks klausimas kyla. Ar jūs orientuojatės į mokinį, kuris gali surinkti taškų tik tai iš slenkstinio pasiekimo lygio klausimų? Manyčiau, kad mokiniai atsakinės, kandidatai atsakinės ir kitus klausimus ir tą minimalią sumą išlaikymui 35, pridedam 5 taškus pagal formulę 40, egzaminas valstybinis išlaikytas, ar ne? Aš atsiprašau, kad pertraukiu. Tikriausiai, na, galima orientuotis į daugą, bet galima pagalvoti ir apie tą mokinį, kuris yra slenkstinio lygmens. Ir ar tikrai, jeigu jisai neras klausimų šio lygmens, ar jisai turės galimybę išlaikyti? Nu, jis ras klausimų ir netgi ir pagrindinio pasiekimo lygio klausimai nebus visi tokie, kur nebus tikrinamos žinios. Tai slenkstinio pasiekimo lygio mokinys galėtų, matėte, ten tas pagal kognityvinius ar ne, kai sakėme, tai jeigu žinios yra tikrinamos, tai turbūt, na, jis turėtų pasimokyti ir išmokti ir atsakyti į klausimą, kas yra ląstelė. Nu, aš dabar atsiprašau, suprimityvinau, nepamirškit, kad aš esu fizikė, ne biologija, gal Asta kažką pridurs prie šito. Aš suprantu Sonatos tą nerimą, tikrai, nes mes turim labai įvairių mokinių, vieni suvalgys tą, suvirškins klausimą labai greitai, kitam reikės ir minutės, ir 2, gal ir 5, kad viskas susistemintų ir prisimintų, bet pagal matricą ir užduoties, kurie be abejo turi
Jie neturi, jie privalo tų klausimų paruošti visiems lygiams, kad niekas nebūtų nuskriaustas, o tai, kad jis galės atsakinėti į klausimą ir aukštesnio ir pagrindinio lygio, tai čia na, jokių žvaigždučių, jokių žymėjimų ar dar kažkokių ten specialių kodų nebus, viskas bus atvira, bet natūralu, kad jam turi būti sudarytos sąlygos irgi surinkti taškų tiek, kiek jo gebėjimai leidžia. Dėkui. Dar vienas klausimas. Ar 12 klasės biologijos brandos egzamine bus klausimų iš 11 klasės temų? Kiek man, jeigu nešlubuoja atmintis, tai kiek aš mačiau, pavyzdžiui, fizikų dalis temų yra įtraukiama tokia apimtimi, kiek reikia atlikti 12 klasės užduotį pagal mokymosi turinį 12 klasės. Nu, tarkim, sviravimus nagrinėjant, reikia išmanyti greitį ir kitus dalykus. Tai biologijos matricuose, kurias aš rodžiau, prisimint, kaip paveiksliukus, sakiau, prašė nėra, bet pasiekimų vertinimo dalyje bendrojoje programoje yra dvi matricos. Tarpinio patikrinimo pasiskirstimas taškų pagal temas, mokymosi turinio sritis ir pasiekimų lygius. Tai kiek aš prisimenu, į brandos egzamino užduoti trečios gimnazijos klasės mokymosi turinys nėra įtrauktas. Asta, jeigu suklydau, tai pataisykit, bet man rodos nesuklydau. Ta, kuri įeina į patikrinimą, pirmą dalį, tai ne, o likęs tas gabaliukas, trečias, nu, tai jau ten. Bet jisai neįeina į tarpinį, tai jis natūraliai įeina į brandos, bet tai pat 11 klasės viena mokymos turinio sritis tikrai įeina, bet ji nebuvo įtraukta į tarpinį. Čia dar yra klausimas iš genetikos bus, kuri neįeis į tarpinį patikrinimą. Nelabai supratau, nu nebus, jeigu neįeina į tarpinį patikrinimą. Taip, su neasociacijos nariais išsiaiškinom, kaip jie gaus medžiagą, kiek giliai nagrinėti kamieninės ląsteles. Aš kažkada rengiau atsakymą biologijos mokytojai, kiek giliai, tai neišmanydama biologijos, skaitydama biologijos programą, atsakiau visus klausimus ir gavau padėką, kad viskas dabar aišku. Tiesiog atsiverskite tą skyrelį ir ten bus parašyta, nagrinėjama ar aptariama ir tie veiksmažodžiai reiškia gili. Ir dar, jeigu vis tiek ne visai aišku, tai yra paremtos įgyvendinimo rekomendacijos ir pirma dalis įgyvendinimo rekomendacijų kaip tik yra skirta aprašyti, kaip nagrinėti, į kokias veiklas vaikus įtraukti, su pavyzdžiais, su nuorodomis, su šaltiniais, su viskuo. Tai aš manyčiau, kad jeigu dar ir įgyvendinimo rekomendacijas pasinagrinėsit, Jūrate, tai tikrai nebeliks klausimų dėl to gylio. Nebent Asta dabar kažką norėtų papildyti. Aš tik papildyti norėčiau tuo, kad tie klausimai, kurie neramina būtent iš atnaujintų programos, tai tikrai labai kviečiu rašyti mums laiškus, kad mes susidarytume vaizdą ir pagal galimybės yra planas daryti tokius susitikimus nuotolinius, kad mes išsidiskutuotume ir išsiaiškintume, kas galėtų pagelbėti mokytojui dirbti kaip įmanoma sklandžiau. Tai tikrai nemačiau, kas rašė šitą žinutę, klausimą, tai paskatinčiau visus komunikuoti tarpusavyje, būtent per asociaciją. Tikrai Margarita, galima rašyti, turbūt mačiau, yra prisijungus, pritars, kad na, vieni kitiems padėtume. Tai aš tik tiek norėjau papildyti. Dar vienas klausimas, ar bus pateikta likusi mokomoji medžiaga pagal atnaujintas programas trečiai klasiai. Buvo minėta, kad likusi dalis atsiras iki rugsėjo 30 dienos. Tai ta likusi dalis ir atsirado, negaliu pasakyti, ar iki rugsėjo 30, ar iki spalio pradžios, čia galbūt jau datos dabar neprisiminsiu, bet asociacija, ką buvo pažadėjusi padaryti, viskas ir yra metodinėje medžiagoje, viskas yra įkelta ten, kur metodinė medžiaga ištekliuose.
Nebent, vat, nu, papildomai dar kažką padaro entuziastai, tokie kaip Asta ir Simas. Taip, įrašą galima bus pasižiūrėti, kur galima pasižiūrėti šio susitikimo įrašą dar kartą. Pažadu rytoj paruošti ir atiduoti komunikacijos skyriui, tada jie sutvarko, užsklandas padaro ir jeigu reikia kažką ten prakarpo, jeigu kažkokie nesklandumai buvo ir toks tuščias langas, tai jau pasakyti kada, bet manau, kad nu, kokį pirmadienį tai jau tikrai turėtų būti. Rytoj penktadienis. Taip, va, Saulė, ačiū, atsakė šį klausimą, aš nepastebėjau ir dar kartą kalbėjau. Tai baltymai neįeina, o fermentai ir baltymų sintezė įeina į turinį. Gerai supratau? Asta, čia tiesiai jums, net su vardu. Margaritos yra atsakė. Ai, taip, taip, Margaritos yra. Ačiū, Saulė. Taip, tai klausimai jau pasibaigė ir dabar, ne, dar nepasibaigė, dar vienas klausimas. Kokius audinius nagrinėti? Kas gali atsakyti į šį klausimą? Asta, gal jūs? Asta, mikrofoną. Mikrofonas jūsų neįjungtas, Asta, jūs kalbat, bet mikrofonas neįjungtas. Neįsijungia? Na štai. Galbūt jūs raštu galite atsakyti į šitą klausimą pokalbių langė, gerai. Ir dabar, jeigu kalbėti apie tarpinius patikrinimus, tai galbūt jūs jau ir girdėjote, kad fizikai padarė visiškai naują užduotį, panaudojant interaktyvų įrankį GeoGebros. Ir manoma, kad tai yra geras interaktyvus įrankis užduočiai su tyrinėjimu parengti, todėl kažkada, nieks, nu, tikrai nesakau, kad būtinai jau šiais metais, nežinau kada, bet gali atsirasti ir kitose egzaminuose. Todėl aš dabar subendrinsiu ekraną ir parodysiu. Pirmiausia, aha, atsiprašau, visai netą rodo. Pirmiausia, parodysiu, kad yra toks, vėl netas, čia už, atsiprašau labai. Va, tai paprastas labai adresas geogebra.org ir tada, jeigu pasirenkame resursus, yra paieškos langas. Tai aš įrašiau biology žodį ir man atidarė įvairius kitų mokytojų skirtingų šalių parinktus objektus į pakankamai interaktyvius, kur gali vaikas modeliuoti, keisti parametrus ir kažką daryti. Bet, kaip jūs visi žinote, nesu biologė, todėl komentuoti man būtų labai sunku. Na, aš tik parodysiu vat, vieną iš tų pavyzdžių, pagal pavadinimus diagramų stulpelių supratau, kad tikrai biologija ir netgi žinau, kokios čia tos fazės. Ir parodysiu, kad va, čia galima keisti parametrus, pasirinkti kažkokį konkretų tašką ir matyti jau pačiame įrankyje, kur tas taškas atsiranda. Va, matot, aš A1 pažymėjau, jis čia atsirado. A2 taškas ir tada galbūt, jeigu klausimas kažkoks susietas su šito ar šito taško, tarkim, kuriai fazei priklauso, ar dar kažkokių savybių reikėtų paaiškinti. Taip pat, pavyzdžiui, taip atrodo vienas iš biologijos pavyzdžių. Bet tam, kad parodyti, kaip tai veikia ir kaip užduotis parengiama, nors sistema ir neveikia, aš turiu galimybę prisijungti prie darbinės versijos, kur mes gaminome kartu su Gediminu užduotį ir atidarysiu fizikos padarytą užduotį ir parodysiu jums, kaip tai veikia. Tai dabar turiu išeiti darbinėje versijoje į viso ekraną, tai mes tiesiog aprašome, ką mokinys turėtų daryti, panaudodami interaktyvių
pasinaudodami interaktyviu grafiko įrankiu ir pagal klausime prašytą situaciją, keisdami metamo kūno pradinį greitį, pradinę padėtį, taikinio padėtį ir ar kampą, jis turi atsakyti į klausimus. Negana to, mes ir aprašome va visus taškučius, mėlynas taškas, ką reiškia, raudonas, kaip pakeisti kampą, greitį, tiesiog instrukcija, reiškia, netgi vaikas, jeigu ir nematė, o jeigu vat, jūs rasite savo pamokoms tame puslapyje, kur ką tik rodžiau biologinę užduotį, ten tarp kitko ir pačiam galima kurti, tai tokiu atveju vaikas ne šiaip savo turi suskaičiuoti, bet jisai maketuoja, modeliuoja, atsiprašau, ne maketuoja, modeliuoja aprašytą klausimę situaciją, šiuo atveju kūnas metamas 10 metrų per sekundę greičiu. Tai galima 19 laipsnių kampu į horizontą. Ir iš kokio aukščio tas kūnas yra metamas. Tai va matome, kad čia galima pakeisti kampą, aš įrašau 19, kažkodėl neįsirašau. Va, kampas iš karto pasikeitė. Dabar aš nematau to greičio, greitis nenurodytas. Ir dabar pradinis taškas, jis pataiko į taikinį, va taikinys, į taikinį, kurio koordinatės 10,0. Aš nutempiu į 10,0 ir dabar man reikia, kad tas taikinys, o taikinys yra mėlynas, nu, galiausiai pataikytų, taip? Tai, nu, dabar aš nelabai suprantu, pradinis greitis man neduoda. Šitoje versijoje, numatot, jinai jau dabar neveiksni, tai aš pabandysiu tada kitą variantą atidaryti, nes kažkodėl neleidžia man pakeisti. Bet čia dar kartelį, tai nėra ta užduotis, kuri yra paskelbta, tai yra darbinė ir aš tikėjausi, kad aš sugebėsiu, ai, atsiprašau, radau, akla višta. Taip, greitis turi būti 10, štai aš pasiekiau 10. Ir dabar man reikia rasti tą tašką, iš kurio pataikysiu. Na ir štai tas taškas yra matomas. Ir dabar kūnas metamas, iš kokio aukščio? Aukštį matau 2, čia įrašau 2. Labai atsiprašau, na, turiu prisipažinti, kad šiandien žiauriai skauda galvą ir aš tokia truputėlį esu. Pastumsiu, kad man netrukdytų ir kad aš matyčiau ir tada spaudžiu mygtuką tęsti ir atsiranda naujas klausimas. Tai vėl lygiai tokiu pačiu būdu viską padarau pagal aprašymą, tai čia dabar 30 laipsnių, keičiam parametrus ir įžiūrime jau tą sprendimą. Nu, faktiškai toks interaktyvus tyrinėjimas. Aš visko jums nerodysiu, nes na, nemanau, kad fizikos užduotis jums yra labai įdomi, bet matote, kad galima visas koordinates keisti. Dabar vat, jau duotas pradinio taško koordinates 0,4, tai stumsiu 0,4, 11 metrų per sekundę greičiu, turiu 11 metrų pasiekti. Čia, kai taip nesiseka, pirandu va, arčiausiai ir tada pakeičiu. Ir dar pasakyta, kad 0 laipsnių kampu į horizontą. Reiškia, čia turiu palikti 0. Tiesiog noriu jums parodyti, kad viskas pakankamai draugiškai veikia mokiniui. Na ir štai, kokia buvo kūno koordinatė, kai X, Y koordinatė, kai X koordinatė 10. Na, tai šiuo atveju, jeigu taikinys yra čia, matosi, kad Y koordinatė yra 0. Na ir tada sakau tęsti ir matau, jūs matėte, kad aš vienos užduoties neatlikau, surinkau 2 taškus iš 3. Tai tiesiog kaip tai veikia, norėjusi parodyti jums ir todėl nu, rodome visas naujoves, kurios atsiranda ir kurios galbūt kažkada gali atsirasti ir tame tarpe ir biologijos egzamine tik.
Taip, ir dabar aš turėčiau atidaryti. Taip, labai keistai man dabar rodos, top šir, štai. Tai dabar tiesiog, ai, matau, kad vėl klausimų atsirado, galbūt į juos jau yra atsakyta. Klausimas, ar čia mokiniai turės su šią programą dirbti. Tai jeigu jūs matysite, kad ten yra tokių objektų, kurie tinka biologijai ir pritaikysit, tai na, vienas iš būdų įtraukti mokinius į tą veiklą kažkokią. Mokiniai labai gerai priima, bent jau fizikos, vat, kiek teko girdėti iš mokytojų, tai tikrai priima, bet palaipsniui palengva, manyčiau, kad visi išmoksime, bet to bus pritaikyta na, mūsų turiniui užduotis. Ar mūsų mokytojus kas nors apmokys su ją dirbti? Nu, aš pati mokiausi, kaip ir su daugeliu programėlių mes mokomės patys, bet vat, kreipkime į Astą, vadovę asociacijos, galbūt kažkokiais būdais bus atrasta. Tai yra žmogus, kuris tikrai labai seniai dirba su šią programėlę ir draugiškai bendrauja su visais, tai manau, kad pasikvietę į susitikimą, organizavę susitikimą, pamokysiu tą programėlę dirbti, nes matematikų, kai ten yra labai daug ir jinai pradžioje ir buvo kurta kaip matematikams, tai ir grafika visa, ir skaičiuoklės tokios ypatingos ten yra, tai jeigu susidomėjai, tai panaršykit, o dėl mokymų visada galima galvoti, kad galima organizuoti. Miroslava, matau jūsų ranką. Labas vakaras, jau. Labas vakaras. Arčiau vakaro truputėlį išsigandau tos programėlės, aišku, su fizika. Nesigąsdinkit. Jo, aš suprantu, kad šitam puslapį GeoGebra.org galima sukurti ar galima naudotis kažkokiom. Ir sukurti galima ir naudotis galima. Šis resursas yra anglų kalba ar... Radau ir vokiečių kalba netgi, nu koks mokytojas sukūrė tokią kalbą ir sukurtą? Turiu omeny, kad pats resursas... Pati GeoGebra yra anglų kalba, taip. Aišku. Gerai, dėkuoju. Bet tikrai iš to tai tikrai problemos nedarykit ir nesigąsdinkit. Nebuvo tikslo išgąsdinti, buvo tikslas parodyti, kad gali veikti. O kai tai bus pritaikyta ar tarpiniam patikrinimui, tai tiesiog mokinys, matėt, viskas aprašyta, ką jis turi padaryti, o mokiniai su kompiuteriais ir interaktyviam programėlėm. Šis resursas yra nemokamas, galima... Nemokamas, prieinamas visiems. Mesgi turim vis dėlto problemų su tuo, kur dabar padaryti kažkokių tai tikrinimo testų klausimų, tikrinant užduotis, nes iš tikrųjų kažkokiu tai tokiu resursu labai tinkamu nėra irgi labai norėčiau, kad žmonės dalintųsi tokiais resursais. Ačiū Jums. Tai dėl resursų, tai mes vat, už vakar kalbėjom su fizikais, visi nori užduočių banko, visi nori kažkokiu, na, sukaupti medžiagos, tai reikėtų tiesiog dalintis, reikėtų siūsti, galite siūsti man elektroniniu paštu, aš tikrai ne šiaip savo stalčių padėsiu, o surinkusi medžiagą, žinau, kad EdTech projektas labai daug skaitmenizuoja, tą mums daro, interaktyvaus mokymosi turinio ir tame tarpe ir užduočių ir nemaži ten skaičiai, tai tikrai viskas bus atiduota. Prieš tai, aišku, reikės sužiūrėti, kad nu, viskas tinkamai būtų padaryta, atitiktų programas ir tikrai bendrausime, kalbėsime ir viską, kuo jūs norėsite pasidalinti, o aš raginu jūs dalintis, na, pasaulio mokytojai, kitų šalių mokytojai labai drąsūs dalintis. Mes tokios drąsos neturim dėja, bet bankai neatsiras savaime. Jeigu mes nesidalinsime savo parengtais pavyzdžiais,
tai nu, iš dangaus jie nekrenta kaip šiandien sniegas. O jūs apie fiziką ar apie biologiją dabar? Dabar kalbu jau apie biologiją, nes su biologais kalbu. Su fizikais kalbėjau apie fiziką, o raginu ir jūs, biologus, irgi tas užduotis ir kurti, ir siūsti, ir jūs turite jų daug prikurto. Tik tai tiek, kad tai, ką mes, Nacionalinės švietimo agentūros projektas ETHAS skaitmenins, tai turi būti autentiškos užduotis, o ne nu, iš kažkur pasiskolintos, nuvogtos. Tai dabar norėčiau kreiptis į kolegas, galbūt dar kažkas kažką norėtų pasakyti, ko aš nepaminėjau, arba ne taip paminėjau, tai prašau prisijungti prie mūsų pokalbio ir padėti dar papildyti žinių bagažą apie valstybinius brandos egzaminus biologijos bendruomenę narius. Tila. Tada dar kartelį klausiu, nu, jau daugiau niekas nieko kaip ir nerašo. Tai palaukit, čia dar kažkas. Aha. Viskas, čia viskas atsakyta, tai klausimų nėra. Tai jeigu ir neatsiras gyvai norinčių klausti, jeigu praleidau kažkokį klausimą, o jis liko neatsakytas, įgarsinkit, prašau. A, va čia toks klausimas, ar prieš tarpinį patikrinimą bus parengta metodinė medžiaga, leidinukas, knyga ar panašiai, kad mokiniai galėtų pasikartoti temas. Negaliu į tokį klausimą atsakyti. Pasikartoti, tai turbūt galima naudojantis tą medžiagą, kur yra parengta asociacijos ir dar, na, pažiūrėkite, kas yra įgyvendinimo rekomendacijose, bet, na, iš esmės atsirado naujų temų biologijos programų, be jokios abejonės, bet didelė dalis ir seni vadovėliai tinka, tai jų irgi nepamirškim ir turbūt skaitmeninius vadovėlius esate įsigiję, tai didelę dalį turbūt galima bus pasikartoti ir tenai. Tai jeigu daugiau klausimų nėra ir norinčių pasisakyti taip pat nėra, tai dėkoju visiems, kas prisijungėte. Ačiū, kad buvot labai korekt. Prašau, kažkas bando kalbėti? Ne, čia turbūt jau tiesiog už kadro kalbėjimas. Tai linkiu gero vakaro, nesušalkit. Ačiū Marytė už gerą atsiliepimą ir esu jums dėkinga už dalykišką pokalbį, dalykiškus klausimus ir geranorišką bendravimą.